Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, LRT plius eteryje Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalis. Ilgai lauktos, daug apkalbėtos, intriguojančios Utenos, Juventus ir Vilniaus ryto pirmosios rungtynės. Nepataiko. Bautraito puikus perėmas. Oi, su pražanga, Martynas Echodas labai tikslus buvo. Kecevičius iš trijų taškų zonos ir Martynas Kecevičius valdo savo. Blokuoja Echodo metimą, labai ilgai taikėsi Martynas, greita kontrataka ir Matulio. Taškai Kariniausko gynyboje, bet vis tiek pataikė ryto legionierius. Oi, kaip gražiai sukasi Kariniauskas ir nugaras. Matymas iš toli ir jis to komandai nepavyksta polime, greito polimo jie ieškojo Juventus. Kariniauskas gali pataikyti. Yra. Ir rezultat. Ličkauskis. Daug pažįstamų šiandieną, ne? Graži, verpstė ir kamuolys. Krepšyje, vis dėlto Vilniečiai grįžti į gynybą. Skučas bando centruoti prieš Indūrą. Ne visai neturi. Ir pašokdina Moriso Indūrą, 2 plus 1. Gecevičius, 2 prieš 2 su Kupšu, 3 taškai. Vėluoja Echodo gynybos klaida, nes užtvara. Kaskit čia įvyko. Realisti po žmogumi nepavyko. Skuba, Bičkauskis. Mane jisai stebina šios dienos rungtynėse. Ryto pasiruošimas buvo Kariniausko bandymui centruoti. Rytas to išvengia, bet Runkausko tritaškų jau. Prieš du su Kupšu pastebi Krofordą. Gecevičius meta iš labai toli, dar vienas tritaškis. Pirmis gynėjais žaidžia Uteniškiai dabar. Krofordas sunkus, metimas iš trijų taškų zonos. Na, Echodo užtvara. Butkevičius Echodas iš viršaus. Na, čia super sudirba Butkevičius. Kariniauskas dvi užtvaros. Wow, ojojoj, nu čia žinai. Ir verkti. Kariniauskas ne pats geriausias sprendimas. O Gaudilukas tiesiog greitajame polime. Kupšas, du varžovai prieš jį. Gerai suvaikšto kamuolys Juvės polime. Ir visiškai laisvas vaidas Kariniauskas. Pagerino iš šiek tiek. Dabar Kupšas gauna kamuolį tokioj situacijoje, kur galima tik tai gaudyti vėjo. Kariniauskas. Čia prieš ką žemesnį varžovą, prieš Boltraitą žaidė jis, bet tikrai puikiai nusimetinėjo kamuolį. Ir 3 taškai. Vaitkaus, pirmieji taškai. Vilniečiams Vaitkus iš 3 taškų zonos. Nėra, kas atkovos kamuolį, Kariniauskas. Kecevičius laisvas, absoliučiai laisvas, netgi vienišas. Nukara persimetinėja, tai na, yra rizikinga, treneri nepatarė to daryti, bet gerai, jis tiek valdo kamuolį. Nudonis Bičkauskis, meistras Šeličiau. Bičkauskio avantiūra, netaikus metimas dar palieka laiko Juvei. Na, Bičkauskį čia tikrai galima apkaltinti, nes tai yra šansas Juvei padidinti persvarą. Kariniauskas. Juve triumfuoja, 89-87.